pirmieji įsiveržė į priekį. Dabar Kegel mane atakuoja vis viens prieš vieną, šimas ir įvartė. Ataka, greitos atakos nepavyko suorganizuoti, tuo tarpu čia nuošalės nėra ir antrasis įvartis. Oi, kaip gražiai žaidžia Vilius Armanavičius, vėl puikus lėtimas, Armanavičius daug kokulingų įdėsių ir viskas baigėsi 11 metrų baudinį. Ir Klaudijus Upsas 11 metrų baudinis, rezultatas apatyrino. Minutės likusias atraminio saugo pozicijoje. Štai Mantas Rusys ir dabar jau persvara 4-3. Friedrichas pasijungęs, daug Mantų pastaruoju metu paminiu. Perdavimas, smūgis iš oro ir labai gražus įvartis. Kažkur aikštės viduje ir atakas įgyja teisę reksti vieni po kito. Kauniečiai ir štai vienas vienas. Perdamas iš kairio krašto. Tiškai žaidžia kretingiškiai, tie ilgi perdavimai ir Lipnevičius dabar. Geras perdamas, Lipnevičius smogės ir 1-0. 1-0, Rimvydas Lipnevičius. Dedūra Lipnevičiui. Permestas kamuolys į kitą aikštės pusę. Benas Olencevičius ir viskas baigėsi įvarčiu. Baigėsi įvarčiu, paskutinį lėtimą padarė Ugnius Lekečinskas. Labai lengvai išsivaduoja iš globos ir 3-0. Graži kombinacija, labai lengvai. Amemijos Kotaro, kamuolys liečiamas baudos aikštelė ir pirmasis įvartis, kurį pelno 14-asis numeris Vilius Armanavičius. Yra pridedamos prie pirmo kelnio laiko, atakuoja Hegelmanai Upstas, Lipnevičius ir 2-0. 2-0, Rimvydas Lipnevičius. Armanavičius, ataka pristabdyta, bet jį tęsiasi. Klaudijus Upsas baudos aikštelė, perdavimas, smūgis dar kartą ir 3-0. Ugnius Lekečinskas. Supronas prieš vartininką, smūgis ir 4-0. Ketvirtas įvartis krito, jį pelno Jonas Supronas. Nėra pražangos. Šansas kauniečiams, reikia galvoti, kaip nepaleisti. Nėra pražangos ir čia dar vienas smūgis, kamuolys vartų tinkle, 1-0. Jis laimėjo kamuolį, čia Armanavičius, perdavimas atgal, smūgis, 2-0. Klaudijus Upsas dvigubina skirtumą, o tapo žymiai pavojingesnis ir šiauliečių klaidos lėmė tuos į du įvarčius. Čia galimybė mušti ir trečiai, 3-0. Labai ilgai laukti nereikėjo. Rimvydas Lipnevičius. Klaudijus Upsas gražiai tęsiasi ataka, 11 metrų baudinys, iki įvarčių mušusių futbolininkų gretas. Įspūdingas smūgis, 4-0, 7-0. Su savo komandos draugu Ugniu Lekečinsku, o čia smūgis į vartus ir įvartis pelnytas, viskas pagal taisyklės ir muša Ugnius Lekečinskas. Tai šito momento, kai Lipnevičius kamuolį perima, geras sumanimas čia Raginis ir čia jau taip, pražanga yra. Nukirto savo varžovo akivaizdžiai Kalėda, Klausiškas sužibėjęs taurės rungtynėse su ekranu baudinių serijoje, o dabar tiesiog labai užtikrintai Benas Olencevičius. Susimeris ką tik buvęs su kamuoliu, 11-asis Ugnius Lekečinskas, čia kamuolys baudos aikštelėje ir kamuolys vartų tinkle Povilas Kiselevskis. Sužaidintai drąsiai artėja prie varžovų vartų, vaidinamas judesys ir 11 metrų baudinys. Smūgis ir pavyksta išgelbėti Dovidui Vilkui pirmojų atveju, bet niekas nepadeda vartininkui. Raginis jungia dar Roką Rusimavičių, pastarasis perdamas į baudos aikštelę ir įvartė. Vilius Armanavičius atsidūrės. Išmuštas kamuolys netoli, vėl Kiselevskis dar kartą Aurimui Raginiui. Perdavimas ir pirmasis įvartis. Pirmasis įvartis Ugnius Lekečinskas. Tas yra 1-0 Gintelman naudai. Dabar jau kaunėti gal ir nelekia į priekį, kaip darydavo rungtynių pradžioj. 2-0 Rimvydas Lipnevičius. Dar kartą pridėti, žiūrėjau, kad atsakyti savo
labai geras perdavimas Aurimas Raginis, jos smūgis ir Kirvinskas dar kartelį gelbėja komandą čia.